Sveiki gyvi, čia Laisvės televizijos laida Tiek žinių kalba daktaras ir mes kalbame apie tai, kokia naujausia situacija šiuo metu, pastarosiom dienom. Ta epidemiologinė situacija Lietuvoje tokia, jog kasdien vis mažiau regis tų naujų, užsikrėtusių naujojų koronavirusų žmonių nustatoma, jų mažiau negu 10 kasdien ir vis mažta. Atrodo, kad turime pergalę prieš koronaviruso plitimą čia Lietuvoje, bet ką ši pergalė reiškia mūsų artimiausiai ateičiai, kai vakcinos nėra ir kai beveik visi ekspertai sutartinai sako, kad reikia laukti antrosios viruso bangos. Vienas tokių ekspertų Lietuvos sveikatos mokslų universiteto visuomenės sveikatos fakulteto profesorius Mindaugas Stankūnas. Sveiki gyvi, profesoriu. Labą dieną. Jūs rašote, kad mūšis laimėtas, bet karas dar ne. Kiek truks tas karas jūsų manimu? Na, tik negalėčiau dabar pasakyti, ne, manau, kad jisai truks tol, kol atsiras vadinamos tos medikamentinės priemonės mums kovoti. Tai yra vakcina ir efektyvūs vaistai, kol kas neturim nei vieno, nei kito. Tai yra vakcinos jau yra testuojamos, vaistai irgi yra kuriami, bet, na, labai jau čia taip optimistiškai žiūrint, manau, kad šiuos metus pabaigsime ir be vaistų, ir be vakcinos. Kai kurie politikai taip jau drąsiai sako, kad jau bus rudenį, bet manau, kad iš mokslo žmonių, iš sveikatos priežiūros specialistų tarpo mažai kas tuo tiki. Manau, kad geriausia atveju mes vakciną ir vaistus turėsime po metų. Toks mano būtų pamąstymas. O naujos bangos bus per tą laiką? Su tom, tos naujos bangos, tai tikriausiai vienas iš dažniausių klausimų, tai yra tikrai irgi niekas negali 100% pasakyti, kad ta antra banga bus, jinai iš tikrųjų, jinai prognozuojama, visos sveikatos sistemos tam dalykui ruošiasi ir pasaulio sveikatos organizacija tą dalykas sako, kad bus. Ir iš tikrųjų jinai yra remiasi tuo, kad na, ta antra banga yra prognozuojama remiantis kitų, sakykime, pandemijų pavyzdžiais. Ir čia toks bene klasikinis tapęs pavyzdys, tai yra ispaniškojo gripo pandemija 18-20 metais, kai na, buvo ta pirmoji banga tokia praėjo, sakykime, taip lengvai, bet atėjo antroji ir iš tikrųjų labai stipriai smogiai ypatingai Jungtinėms Amerikos valstijom. Na ir iš tikrųjų ten dabar jau skaičiuojama milijonais, kiek ten tų žmonių mirė, aš jau tų skaičių nebepamintu, tai sakoma, iš tikrųjų, kad kažkas gali būti panašaus ir čia. Tačiau man teko skaityti labai tokį vieną įdomų interviu, kuris sako, kad mes neturėtume lyginti šito koronaviruso su to, kas buvo prieš 100 metų, nes mokslininkai sako, kad būtent antroji ta tokia didžiulė banga, kuri buvo tikrai baisi ir skausminga, jinai buvo sąlygota, kad tas virusas labai stipriai mutavo ir jis pasidarė be galo agresyvus. Tai, na, čia, kaip pasakyti, mes nežinom, kaip bus, bet ką iš tikrųjų pasaulio sveikatos organizacija sako, ir aš, pavyzdžiui, dažnai tą dalyką kartuoju, kad mes, galvodami apie tą antrąją bangą, turėtume nepamiršti, kad gali būti antrasis pikas, nes yra tikrai pavyzdžių, kuriuose tas, sakym, sergamumas, mirčių skaičius pastoviai mažėjo ir tikrai šalis atrodė kaip labai sėkmingai kovojančios su šita pandemija, tačiau toks, na, neatsargumas, neapsižiūrėjimas į sąlygą, kad turėjo antrą piką ir toks pats geriausias pavyzdys, tai galėtų būti Singapūras. Daug laikosi buvo laikomas kaip tikrai toksai puikus pavyzdys kovoje su šita pandemija, bet ten keli židinukai Singapūro užsienio tų darbininkų bendrabučio sąlygo, kad Singapūras kiekvieną dabar dieną fiksuoja po kelis šimtus atvejų, ten, sakim, prieš kokį mėnesį gerą buvo tik tai ten gal keliasdešimt, tai iš tikrųjų toks šuolis buvo beprotiškai didelis. Tai va, iš tikrųjų mes turime galvoti apie tą antrą bangą, bet taipogi nepamiršt, kad gali būti antrasis pikas. Bet aš kaip dar irgi, jeigu galima papildysiu, gali ir nebūti tos antrosios bangos, nes, sakykim, pavyzdžiui, yra šalių, kurios labai puikiai susitvarkė ir net tos pirmosios nebuvo. Tai toks, na, pavyzdys galėtų būti Taivanas, kur, na, mes puikiai žinom, Taivanas yra prie Kinijos visai šalia. Sala yra
dvigubai mažesnė negu Lietuva, gyventojų yra 10 kartų daugiau. Na, turi beprotiškai intensyvų susisiekimą su žemynė Kinija. Kitas dalykas, pas juos virusas, man atrodo, pirmą kartą buvo nustatytas ar ne sausio 20 dieną, ir, sakykime, kai mes dar Lietuvoje eidavom į Žalgirio rungtynės, jau tai Taivanas, sakykime, jau turėjo tą problemą. Bet jie puikiai susitvarkė. Tai, na, jie turi patirtį, ar ne, ankstesnio SARS'o. Taip, jie turi SARS'o patirtį. O kai kurios valstybės norėjo kitaip kovoti, ne be karantino ypatingų priemonių, Švedija, Didžioji Britanija pačioje pradžioje, siekdamas, kad būtų kuo didesnis išsivystytų visuomenės, kolektyvinės arba bandos imunitetas. Lietuvoje jau daromi tyrimai. Ką jie rodo dėl šito bandos kolektyvinio imuniteto? Tai, na, Lietuvoje patikslinsiu, kad dar tokie tyrimai nėra daromi, tai yra, reikėtų daryti būtent antikūnių tyrimą ir žiūrėti, kiek žmonių Lietuvoje jau yra persirgę tą dalyką, tai tas yra planuojama daryti ir mano žiniomis LSMU ir Vilniaus universiteto mokslininkai sutelkė pastangas, kad va, toks tyrimas tikrai įvyktų ir pasaulio sveikatos organizacija, iš tikrųjų, ne, tenka man bendrauti, jie sako, Lietuva tikrai galėtų tokius tyrimus daryti, bet jeigu mes pasižiūrėtume į kitas šalis, jau yra tokie tyrimai daromi, aišku, jie yra labai dar kol kas nedideli, eina pirmieji skaičiai, tai mes galim, sakykime, imkime pavyzdžiui Ispaniją, kur tikrai buvo labai stipriai paveikta šitos pandemijos, tai Ispanijoje yra jau atliekami tie antikūnių tyrimai ir matome labai didelius skirtumus tarp atskirų regionų, tai sakykime, tas sero paplitimas, jisai siekia nuo 1% iki 15%, kažkas ten panašaus tokios skaičios, na, Madridas, kaip pavyzdžiui, apie 10%, sako, galim sakyti, kad, na, Ispanijoje, gal net Madride, jo praktiškai 10% populiacijos persirgo. Na, jeigu mes imkime, pavyzdžiui, gydytojus, yra atlikti tyrimai, man atrodo, Jungtinėje karalystėje, kitose, sakykime, šalyse, tai gydytojų, kurie dirbo tose, sakykime, karštose ligoninėse, tai irgi atlikti tyrimai rodo, kad, na, tas sero paplitimas jau siekia apie 25%. Kitos šalis, sakykime, Liuksemburgas apie 2%, Niderlandai 3 su trupučiu, na, Šveicarija vėl, tai yra ten tie procentai skirtingi, nesakau, tai ateina dar tokie pirmieji duomenys, tai yra, sakykime, 3, 6, Suomija vėl kažkas apie 3%, tai dar Lietuvoje, sakau, mes neturime, bet galim prognozuoti, kad Lietuvoje tas skaičius neturėtų būti didelis. Tai reiškia, kad, na, nebus to kolektyvinio imuniteto, nes tam, kad virusas nebeplistų, reikia daug didesnių procentų. Taip, tai tas bandos imunitetas, jisai yra gana nesunkiai apskaičiuojamas ir kiekvienas galite paskaičiuoti, tai yra tiesiog imate labai nesudėtingas skaičiavimas, tai yra tiesiog vienetas padalinta iš viruso reprodukcijos dydžio, tai šiuo metu jis yra taip, nu, grubiai, sakykime, 3, tai tą skaičių, kuris gaunasi, tai vienas padalinta iš 3, gaunasi 0,33, atimam iš vieneto ir gaunam, kad yra 0,67, tai va, galim sakyti, kad jeigu tas viruso reprodukcijos dydis yra 3, dabar lygtai pasuo sako, kad jis yra truputėlį mažesnis, mes galim sakyti, kad maždaug reikėtų apie 60-70% žmonių, kad prasirgtų, kad šitas, na, bandos imunitetas susiformuotų. Jau, kaip sakiau, atsiranda tokių straipsnių, kurie sako, kad tas galėtų būti skaičius mažesnis. Taigi matome, kad iš tikrųjų, na, visos šalis yra gana tolokai nuo to bandos imuniteto. Vadinasi, visam pasauliu lauksime vakcinos. O jeigu visam pasauliu reikia tos vakcinos, kaip ar įmanoma pagaminti tiek jos vienu metu? Manau, kad galima ir tas tikrai bus, manau, padaryta ir dabar einama į tą linkmę, tai, kaip sakiau, yra tų mokslinių tyrimų daroma labai daug, kad ta vakcina atsirastų, tik tai aišku, tas užtruks, na, laiko, sakykime, jeigu mes kalbam apie kokią Šiaurės Ameriką, Vakarų Europą, tai tas galbūt greičiau įvyks, bet, na, dabar jau kalbant apie mokslinę spaudą, publikaciją, sakykime, tokios globalios sveikatos, labai daug yra dėmesio kreipiama į Afriką, tai yra tiesiog, ką mes čia turime Europoje, tai vadinkime dar, na, mes esame gerai apsirūpinę ir sveikatos priežiūrą ir taip toliau, tačiau Afrika labai neramina visuomenės sveikatos mokslininkus, epidemiologus, nes iš tikrųjų ten, na, labai
labai sunkiai prognozuojame situaciją, kaip jinai gali vystytis toliau. Ir plus mes dar nelabai žinome ir duomenų tikrų, nes na, tai yra tiesiog, na, mes puikiai žinome. Jūs savo pastarame poste Facebook'e rašote, kad Lietuvai reikia nacionalinio susitarimo ir dėl sveikatos. Ar toks susitarimas padėtų mums ateityje, nežinau, kaip Taivanui kovot su tokiom pandemijom? Ar tikrai gali būti, kad partijos sudėjusios parašus po tekstu atimtų ir kažkokią naują sveikatos politiką pradėtų Lietuvą? Iš tikrųjų yra esminis dalykas tai, kad sveikatos sistema, kad jinai veiktų maksimaliai efektyviai, jinai turi būti nuosekli. Tai yra, negali būti taip, kad ateina viena partija, sako, mes darom vienaip, ateina kita partija, darom kitaip, plus dar, na, sakykim, per tuos Seimo kadenciją pasikeičia keli ministrai ir įvyksta, na, kardinalūs pokyčiai dėl visos tos sveikatos sistemos mąstymo ir taip toliau. Tas iš tikrųjų niekur toli nenuvės. Reikia mums iš tikrųjų sustarti, kaip mes įsivaizduojam savo sveikatos sistemą, kurie prioritetus dedam, ką mes darom ir taip toliau ir panašiai. Ir ta krypti labai kryptingai judėti. Aš kaip sakau, na, tikriausiai sveikatos sistema yra mažiausiai politizuotas sritis, nes tai yra įrodymais grįstos priemonės. Yra praktiškai apie ką mes kalbam, yra, na, daryta studijų N+1 ir mums tikrai reikia pasiimti geriausią pasaulio patirtį, geriausius, sakykime, mokslinius straipsnius, mokslinius publikacijas šitas rytim ir tiesiog, na, vadovautis tuo, kas yra daryta, nes tos informacijos yra tikrai labai daug. Ir va tas toksai susitarimas iš tikrųjų, na, būtų labai naudingas, nes mes dabar matome, sakykime, kad ir dabartinė, na, situacija, mes ateinam, sugalvojam, kad reikia taip daryti, ateis va kita partija, darys kitaip ir tas iš tikrųjų sveikatos sistemai, na, nėra gerai. Žiūrėsim, ar bus tas lyderis ar lyderiai, kurie paims ir sukvies visus, kas turėtų pasirašyti šį nacionalinį susitarimą, įsipareigoti nuosekliai vystyti Lietuvoje sveikatos politiką, sveikatos apsaugos sistemą. Ačiū Jums už pokalbį labai. Tai buvo Lietuvos sveikatos mokslų universiteto visuomenės sveikatos fakulteto profesorius Mindaugas Stankūnas. Ačiū ir Jums, malonus Laisvės televizijos žiūrovai, uždėmesi, likite su mūsų YouTube kanalu.